Dar vienas dalykas, kuris atkreipia dėmesį, na, skamba gana komiškai, bet jeigu tai būtų tiesa, tai akivaizdu būtų irgi įstatymo pažeidimas. Paklausiu taip, apie kokio jūsų draugo merginą kalba pranešėjas, kad gavo nurodymą surinkti apie ją informaciją. Kitaip tariant, pranešėjas dalinas įtarimu, kad jūs patikrinote savo draugo merginas ar merginą. Jo, čia labai juokingas momentas. Atsakymas yra labai paprastas. Aš esu irgi asmuo, kuris turi matyti irgi stebėti savo aplinką ir su kokiom žmonėm, su kokie žmonėm ar kokiom moterim tu bendrauji. Tai natūralu, kad aš esu kartais, jeigu kyla tam tikrų įtarimų, tu ateini ir pasitikrini, ar nėra už to žmogaus, ar mūsų bazėse nėra kažkokios informacijos. Kitaip tariant, jūs buvote tam tikroje kompanijoje, kur buvo jūsų draugo mergina, kuri jums sukėlė įtarimų, tai jūs sakote. Žiūrėkit, aš nenoriu pasakoti aplinkybę, bet tiesiog tai yra bendraujant su žmonėm. Man kartais reikia pasitikrinti. Jeigu man kyla tam tikrų įtarimų, man yra verta pasitikrinti. Čia buvo jūsų nurodymas patikrinti tą konkretų asmenį. Čia buvo mano prašymas tiesiog, taip.